Pasaka apie tai, kaip meškutė mokėsi draugauti. Seniai, labai seniai, didelio ir tankaus miško viduryje gyveno du žvėreliai. Stirniukas Linas ir meškutė Mėta. Visi aplinkui niekaip negalėjo atsistebėti, kodėl jie taip dažnai žaidžia kartu, juk yra tokie skirtingi. Stirniukas buvo daug mažesnis, Mėtos ausytės buvo apvalesnės, o galbūt svarbiausia, vienas buvo stirniukas, o kita meškutė. Na, bet jie žaidė ir tiek. Susitikdavo dažniausiai prie didžiųjų ąžuolų, kurių plačios šakos laikė voveryčių ir paukštelių namus. Pasisveikinę su šiais gyventojais, jie dažnai imdavo lenktyniauti, žaisti slėpynių ar prisirinkę keistų šapelių, kartais net teatrą statyti. Vieną dieną atsikėlė Mėta ir kaip ir kasryt nubėgo prie didžiųjų ąžuolų. Tačiau stirniuko ten nepamatė. Keista, kur Linas? Gal pasiklydo? Pamanė Mėta. Einu jo paieškosiu. Ir nuėjo takeliu, vedančiu į stirniukų pievą. Beeidama, Mėta sau mąstė. Kaip negerai, kad Linas neturi namelio. Tai dabar turiu ieškoti jo po visą mišką. Paėjusi dar kiek toliau, ji išvydo Liną, žaidžiantį savo su kitais stirniukais. Aha, štai kur tu pasislėpei, aš tave pagausiu. Sušuko meškutė Mėta ir kvatodama leidosi bėgti stirniukų link. Ji net nepastebėjo, kad šie, išvydę atbėgančią meškutę, visai nesiruošė žaisti kartu, o jos baisiausiai išsigando. Jie puolė bėgti visi į skirtingas puses, o meškutė, galvodama, kad rado naujų draugų, vijosi juos toliau. Tik staiga išgirdo Lino balsą. Jis garsiai šaukė. Mėta, sustok, negaudyk jų, jie išsigando. Mėta, negalėdama patikėti savo apvaliomis ausytėmis, sustojo, apsidairė ir pamatė, kad stirniukai, visi drebantis, išsislapstė ir tik vienintelis Linas liko stovėti. Šypsena paliko Mėtos veidą, kai ji pamatė, kad jos draugas žiūri į ją nedrąsiu, nusivylimą primenančiu žvilgsniu. Meškutė lėtai priėjo prie Lino ir tarė. Ar aš išgąstinau tavo draugus? Labai atsiprašau. Nenorėjau tavęs nuliūdinti. Tu esi mano draugė, atsakė stirniukas Linas. Tiesą sakant, ir šiandien nusprendžiau pasilikti namuose, nes kartais, bežaidžiant, tu mane išgąsdini. Matai, aš esu netoks stiprus kaip tu. Nors žinau gerai, kad tu tyčia to niekada nedarai, tiesiog galbūt nepastebi. Meškutė susimąstė ir atsakė. Tu teisus, Linai. Ir ačiū, kad man pasakei. Kitaip, nesuprasdama, ir toliau gąsdinčiau žvėrelius, su kuriais noriu tik draugauti. Palengva iš krūmų išlindo ir kiti stirniukai. Linas juos supažindino su Mėta. Ji kurį laiką net nebandė žaisti, kol vienas po kito stirniukai patys ėmė šėlioti ir įsidrąsinę net žaisti gaudynių su Mėta. Iš pradžių jie visi meškutę gaudė drauge. Vėliau kartu su Mėta valiojusi po pievą, šokinėjo ir juokavo. Tai bežaisdama su stirniukais, meškutė Mėta išmoko pastebėti, kada kiti gyvūnėliai jaučiasi pašėlę ar pavargę, linksmi ar liūdni. O per smarkiai visiems įsidūkus, ji ir pati mokėjo pasakyti. Stirniukai, lakstykite atsargiau, aš jau pavargau. Dėl to
Mėtą miške visi mylėjo. O ilgainiui ant ąžuolo šakų gyvenantis paukšteliai ir voveraitės kasryt stebėjo, kaip vis daugiau meškučių, Mėtos išmokintų draugauti gražiai, susirinkdavo žaisti su mažais ir dideliais miško žvėreliais. Pasakos pabaiga.